taksi, gal pasiūlyk juos nuvežti, ką, kur jie gyvena. Nevešiu. Nesikeik. Visiškai girtas vingiuoja su vaiku. Vos ne vos eina vežimėlį, žiūrėk, išlūžęs, ratas nulūžęs. Vaikas krenta iš to vežimėlį. Tai pažįstum, kur gyvena ir išvysim, kad važiuoju patikrą. Žiūrėk, vidurį kelią. Nu. Taip reikia ir važiuoti, kad žmonės matytų, kad čia viskas yra. Čia numuštų. Pažiūrėk. Belenkai. Negaliu labai, negaliu pritraukti, žinai. Tai nereikia, ten su garsinimo mygtuku. Aš žinau, bet... Nebenu každa įjungtas į neleidžiu. Supranti, neleidžiu pritraukti. Viskas ten matosi, visi mato. Labai toli vaizdas. Žiūrėk atsargiai, kad galėtų mašiną apsilenkti rokai. Nes dar nudaužu.